Vis daugiau ir dažniau girdime apie naujausius išradimus, padedančius mums geriau gyventi ar tuos, kurie padeda sutvarkyti paliktą mūsų betvarkę. Bet ar yra tokių žmonių, kurie atsisakė savo išradimų? Taip, šiandien apie tai ir pakalbėsime. Galbūt kai kurie iš šių žmonių jums jau girdėti, bet viliuosi, jog daugelis jų bus tokia pat naujiena kaip ir man prieš ieškant informacijos šiam video. Kaip visada, visų video grojaraštas bus viršuje dešiniajame kampe arba aprašyme, tad nepamirškite peržiūrėti ir kitų video. O dabar, be ilgų kalbų, pradėkime. John McAfee, pirmosios komercinės antivirusinės programos išradėjas, prisipažino FT Magazine, jog pats nesinaudoja savo produktų. Jis sakė, aš išimu jį iš savo kompiuterio, jis tiesiog per daug erzina. Tačiau tai yra mažiausia jo problema, nes sukūrus tokią programinę įrangą jis tapo taikiniu įsilaužėliams, norintiems įrodyti savo sugebėjimus. Kad išvengtų jų atakų, Džonas priverstas leisti kitiems žmonėms pirkti jam kompiuterius su jų vardais. Taip pat Džonas turi naudoti slapyvardžius prisijungimui ir nuolat keisti savo IP adresą. Ethan Zuckerman, Massachusetts'o technologijos instituto pilietinės žiniasklaidos centro vadovas, parašė esė originalaus interneto nuodėmė, kurioje jis atsiprašė už tai, jog sukūrė iššokančius skelbimus. Mūsų įsigytas modelis analizavo naudotojų asmeninius tinklalapius, kad galėtume geriau nukreipti skelbimus į juos. Pakeliui mes sukūrėme vieną iš labiausiai nekenčiamiausių reklaminių būdų. Atsiprašau, mūsų ketinimai buvo geri. Duodamas interviu žurnalui The Atlantic kalbėjo Ethan. John Silvan idėja sukėlė revoliuciją gėrimų ruošime ir sukūrė milijardo svarų pramonę. Tačiau kavos kapsulės versijos išradėjas pripažino, kad kartais jaučiasi blogai dėl savo išradimo, kadangi jo kūrinys kenkia aplinkai. Johnas taip pat prisipažino, jog kavos kapsulių nenaudoja. Kava galima mėgautis ir neteršiant gamtos plastiku. J. Robert Oppenheimer pasinaudojo Alberto Einšteino tyrimu, kuriame Oppenheimeris daugiausia dėmesio skyrė branduolinės energijos panaudojimui statant bombas. Vienas iš tokių bombų sunaikino Hirošimą ir Nagasakį. Albertas Einšteinas vėliau pasakė, jog jei būtų žinojęs, kur jo tyrimas bus panaudotas, jis nebūtų pajudinęs piršto. Tačiau ar galima kaltinti Einšteiną dėl Oppenheimerio idėjų vagystės? Mikhail Kalašnikov sukūrė šautuvą, kuris antrojo pasaulinio karo pabaigoje davė vardą Rusijos kariuomeniai. Sukurtas kaip paprastas automatinis šautuvas, kurį galima pigiai panaudoti tuo metu turimais masinės gamybos metodais. 2014 metais miręs Kalašnikovas gyveno pakankamai ilgai, kad pamatytų, jog jo kūrinys yra atsakingas už daugiau mirčių nei bet kuris kitas šautuvas. Aš vis dar grįžtu prie tų pačių klausimų. Jei mano šautuvas pražudė šitiek žmonių gyvybės, ar gali būti, kad aš, stačiatikis, esu kaltas dėl jų mirčių, net jei jie yra mano priešai? 2010 metais rašė Rusijos ortodoksų bažnyčios vadovui. Seras Tim Berners-Lee sukūrė HTML ir World Wide Web, tačiau jei jis turėtų didelių apgailestavimų dėl savo kūrinių, mums nebūtų pernelyg sunku atleisti jam. Ypač, kai jo problema susideda vos iš dviejų simbolių. Tai dvigubas brūkšnys kiekvieno interneto adreso pradžioje. Tikrai, jei pagalvojate apie tai, jie nereikalingi. Aš galėjau padaryti, kad jų nereikėtų, sakė seras Tim Berners-Lee per interviu su Business Insider. Flappy Bird prieš metus buvo tikra sensacija. Tai, kas atrodė kaip paprastas žaidimas, pasirodė esąs labai priklausomas. Kai žaidimas turėjo 50 milijonų parsisintimų ir gaudavo 45 tūkstančius dolerius per dieną, Duan Nguyen paskelbė, jog jam to pakanka ir išėmė žaidimą iš programėlių parduotuvių. Akivaizdu, kad žaidimo sukurtas viešumas pritraukė pasaulio spaudos dėmesį, o Duan Nguyen buvo bombarduojamas skambučiais, tweetais ir elektroniniais laiškais. Toks dėmesys, manau, niekam nepatiktų, todėl suprantama, kodėl esi išėmė šį žaidimą. Bob Probst, dirbdamas Herman Miller konsultantų 1960-aisiais, pristatė Amerikai atviro biuro planą. 1997 metais, kalbėdamas su New York Times, Bobas pasakė, jog jo biuro plano išradimas suteikė darbuotojams žinių lankstumą ir sklandesnę aplinką. Įmonė matė šį išradimą kaip būdą taupyti pinigus, atsisakyti atskirų biuro pakeičiant juos atvirais planais ar kabinomis. Bob Probst vėliau apgailestavo dėl savo išradimo. Žmonių kubikizacija šiuolaikinėse korporacijose yra monolitinė beprotybė, sakė jis. Jei jums tai patinka, jūs daug ko nežinote apie tipografiją. Tai pasakė ne koks nors anoniminis kritikas, bet pats jos dizaineris Vincento Konare, kai kalbėjosi su Wall Street Journal redakcija. Konario požiūris ir vienas, kurį dalyjasi daugelis kitų, yra tai, kad problema susijusi su Comic Sans yra ne su pačiu šriftu, bet dėl pernelyg didelio ir netinkamo jo naudojimo. Konarė niekada neįsivaizdavo, kad Microsoft taikomoji programa, skirta vaikams, taps taip juokingai plačiai visų naudojama.
Rally Chopper buvo vienas iš nedaugelių dviračių mylėtų milijono vaikų už savo patogumą bei didžiulį Harley Davidson primenantį vairą. Tai buvo vienas iš Rally geriausiai parduodamų dviračių 80-ame dešimtmetyje, tačiau jo dizaineris Tom Curran nebuvo labai entuziastingas, ypač kai buvo išleistas Chopperių grįžimas. Duodamas interviu Telegraph, jis sakė, Chopperis nebuvo labai geras dviratis, jis yra siaubingai sunkus, todėl jūs nenorėtumėte labai toliau su juo važiuoti. Cameron Lochman 9-ame dešimtmetyje dirbo FBI ir padėjo pipirinės dujas paversti ginklų rūšies medžiagą. Jis taip pat parašė policijos padalinių vadovams, kaip ši priemonė turėtų būti naudojama. Po įvykių Kalifornijos universitete 2011 metais, kai policija panaudojo šią oranžinę cheminę medžiagą prieš vieną iš protestuotojų, Cameron, kalbėdamas su žurnalu Times, pareiškė, aš niekada nemačiau tokio netinkamo ir neteisingo cheminių medžiagų naudojimo. Apie cheminių medžiagų panaudojimą kalbėjau per video pavadinimu Kaip ir kadam ir žemė, žmonija, karas, UFO, ugnikalniai ir daugiau. Video galite peržiūrėti viršuje, dešiniajame kampe. Anna Jarvis atėjo su motinos dienos idėja po to, kai jos mama mirė 1905 metais. Jos miesto bažnyčioje ir parduotuvių auditorijoje 1908 metais įvyko pirmasis atminimo renginys, naudojant jos mamos mėgstamiausias gėles baltus gvazdikus. Tačiau netrukus, jos pastangos šiai šventei tapo pernelyg sėkmingos materializmą gerbentiems pardavėjams. Tuos, kurie pardavinėjo motinos dienos korteles, dovanėles ir gėles, pavadino šarlatanais, banditais, piratais, reketininkais ir pagrobėjais. Mėgindama kariauti su pelno siekiančiomis organizacijomis, ji net stengiasi suteikti šventei firminį ženklą, jo kiti negalėtų tuo naudotis, tačiau nesėkmingai. Iki gyvenimo galo Ana mėgino šią gražią dieną, kuri buvo paversta įlinę pinigų rinkimo dieną iš naivių žmonių, atšaukti peticijomis ir skundais. Bet, kaip matome iki šiol, žmonių supratimas į dovanas ir pinigus yra pernelyg iškreiptas, jog tai būtų lengvai išimtas iš mūsų įpročių. Ne į dovanos brangumą reikia kreipti dėmesį, bet kurti prisiminimus, kurios padovanojus mylimam žmogui, suteiksite didesnį džiaugsmą, nei mėginant įkišti dar vieną dulkės renkantį menknykį. Wally Conron, selekcininkas, kuris 1980 pabaigoje sukūrė Labradoodle, labradorų ir pudelio mišinį, dabar sakosi apgailestaujantį sukūręs tokią veislę. Aš padariau daug žalos, sukūriau daug problemų, yra daug nesveikų ir apleistų šunų. Wally Conron nustojo sveisti prieš 20 metų, tačiau jų populiarumas augo ir toliau. Wally kritikuoja tuos, kurie juos veisė, sakydamas, vietoj to, kad jis aiškintų problemas, jie juos toliau veisė nekreipiant dėmesio į tai. Už kiekvieną tobulą šuniuką jūs gaunate daugybę nesveikų. Tiesą sakant, jis nėra vienintelis sukūręs šunų veislę, kuri turi daugybę sveikatos problemų. Pasidomėkite patys apie šunų veislės, kurios turi daugiausiai sveikatos problemų. Tikrai liksite nustebę, ką žmonija savo pramogai padarė iš vargšų šunų. Šiandieną paveiksliukų piktogramos, vadinamos emocijomis ir lipdukais, yra naudojamos beveik visur. Bet ar žinojote, jog jos prasidėjo nuo paprastų simbolių kaip dvitaškis, brūkšnys, uždaras kliaustelis? Millennials ir ne tik tikrai atsimena, kaip ir jų kūrėjas Scott Fallman. Scott'as sukūrė tai prieš 30 metų, kai būdą pasakyti nerašytinę formą aš juokiuosi. 2013 metais Scott'as apgailestavo sakydamas, kartais jaučiuosi kaip daktaras Frankensteinas. Mano kūrinys prasidėjo kaip gerybinis, bet dabar nesutinku, kuo jis tapo. Vaikai nebemoka rašyti savo minčių žodžiais, susirašinėjo naudojant emoji ikonais. Dauguma lipdukų tapo dar vieno komercinė veikla, renkanti po 2 ar daugiau dolerius už leidimą naudotis 10 ar daugiau paveikslėlių. Tikras absurdas. Azar Raskin yra begalinio slinkimo kūrėjas, kuris yra naudojamas tokiose svetainėse kaip Facebook ir Twitter, leidžiantis vartotojams nuolatos judėti aukštyn arba žemyn, pašalindamas poreikį paspausti atnaujinti arba kitą puslapį mygtukus. Kurdamas tai, Azar tikėjosi pasiekti optimaliai sklandžią patirtį naudojant socialinę mediją, tačiau vietoj to sukūrė negailestingą būdą pripratinti ir išlaikyti žmonės prie interneto kuo ilgiau. Victor Gruen, laikomas daugelio Amerikos prekybos centrų pradininkų, šiandieną būtų buvęs 110 metų. Jo pirmasis prekybos centras pastatytas 1954 metais Detroito priemiestyje, buvo laikomas amerikiečių apsipirkimo ateitimi, turėjusi turėti daug erdvės – augalų, meno darbų, poliso vietų, bei būti bendruomeninė erdve, kurioje žmonės galėtų lengvai vaikščioti ir atlikti visus savo pirkinius ir kitus darbus.
Tačiau vietoj to prekybos centrai bet kokią laisvesnę vietą atidavė parduotuvėms, jog teiktų daugiau pelno. 1978 metais Viktor Gruen duodamas viešą kalbą atsisakė bet kokio savęs įėjimo su tuometiniais prekybos centrais. Baigdamas savo gyvenimą, architektas galiausiai grįžo į gimtinę Austriją, rasdamas naują prekybos centrą pastatytą jo mieste, kurį jis vadino milžiniškų prekybos aparato. Broliai Raitai, išradėjai, aviacijos pradininkai bei lakūnai, pasitikėję armiją, manė, jog jų išradimas bus naudojamas tik stebėjimams. Orvelis Raitas, pragyvenęs pirmąjį pasaulinį karą, liko pasibaisėjęs, kokią žalą padarė jų išradimas ir manė, jog niekas daugiau nebenorės jokio kito karo. Bet tada atėjo antrasis pasaulinis, sukėlęs tik dar daugiau žalos bei nuostolių žmonijai. Broliai tikėjosi, jog jų kūriniai suteiks kažką gerą pasauliui, bet po to, kaip karas juos išnaudojo, nebeturėjo jokių vilčių. Ir išties, jei ne lėktuvai, mes negalėtume keliauti taip kaip šiandieną, negalėtume parsigabenti gėrybių iš kitų pasaulio šalių, ar greitai sureaguoti atsitikus nelaimiai. Tad vis dėlto jų darbas buvo nebeprasmis. Tiesiog eilinį kartą karo siekintys sugadino gerų žmonių išradimus. Philo Farnsworth 15 metų amžiaus sugalvojo ir sukūrė pirmąją pasaulio televiziją. Jis manė, kad tai padėjo žmonėms išmokti vienas apie kitą ir išspręs daugelį pasaulio problemų. Philo mirė 1971 metais, kas buvo pakankamai ilgas laikas pamatyti, kaip jo išradimas buvo iš tikrųjų naudojamas. Jis mirė jausdamas, kad vietoj to, jog žmonės mokytųsi ir praturtintų savo gyvenimą, švaistė jį sėdint priešais ekraną, kuriame nieko konkretaus ar protingo nebuvo taip ar taip rodoma. Ar kas nors pasikeitė šiais laikais? Nobelio taikos premija teikiama kasmet asmeniui, kuris turi padaryti didžiausią ar geriausią darbą, siekdamas brolijos tarptautų, nuolatinės kariuomenės panaikinimo ar mažinimo ir taikos kongreso laikymo bei skatinimo. Apdovanojimo sukūrė Alfredas Nobelis, išradęs dinamitą, padedantį jo šeimos kasybos versle. Ispanijos ir Amerikos karo metu buvo sukurtos dinamitinės patrankos, o pats dinamitas buvo veiksmingas sprogdinant priešą kaip ir pačią žemę. Nobelio premija buvo paskirta paskutiniame Alfredo Nobelio testamente, kaip bandymo atkurti savo reputaciją. Arthur Galston bandė rasti būdą, kad augalai geriau auktų. Jis atrado, kad junginys, vadinamas triodobenzo rūgštimi, padeda sojos pupeliams augti greičiau. Jis taip pat nustatė, kad per daug šio junginio gali pražudyti augalą. Žinoma, pasitikė kariuomenė ir eilinį kartą jie tavo išradimą pavers ginklu. Jungtinės valstijos kariuomenė Vietnamo kare išleido 20 milijonų galonų skysčio, vadinamo Agent Orange. Gal dėl to, jog Arthur Galston išrado tai, o gal dėl to, kaip tai buvo panaudota, Arthur buvo vienas iš ryškiausių Agent Orange priešininkų. Jis nenuilstamai dirbo, kad atskleistų padarytą žalą aplinkai. Vėliau buvo nustatyta, kad Agent Orange dioksinai taip pat sukėlė vėžį, apsigimimus ir kitas negalias. Nors jis apgailestavo, kad jo atradimas buvo taip panaudotas, jis vis dar tikėjo, kad tai vis vien svarbu. Bet koks atradimas, manau, yra moraliai neutralus ir jį galima paversti konstruktyviais ar destruktyviais tikslais. Tai nėra mokslo kaltė, kalbėjo jis. Lou Mantali yra siejama su mirksinčia reklama, tačiau paties kodo, kaip teigia, neparašė. Blyksinčios reklamos žyma greičiausiai bus prisiminta kaip labiausiai nekenčiama iš visų HTML žymų. Norėčiau viešai pareikšti, kad niekada iš tikrųjų neperrašiau kodo ir net rimtai nepritariau šiam darbui. Tai te buvo pamąstymas iš mano pusės. Neketinu įvardinti žmonių, kurie kodavo tai. Jei jie nori žengti pirmyn ir pasisakyti, jie turės tai padaryti patys, kalbėjo Lou Mantali. Australas Matthew Carpenter pradėjo shipyourenemiesglitter.com svetainę, kurioje galite įsigyti ir išsiųsti voką, supakuotą blizgučiais, žmonėms, kurie jums nepatinka už $10. Deja, jau po mėnesio Matthew tai tapo per daug, todėl savo svetainę pardavė už $85,000. Prieš 4 metus jis paliko komentarą, kuriame parašė: Sveiki, aš esu šios svetainės įkūrėjas. Prašome nustoti pirkti šį baisų blizgučių produktą. Pavargau su tuo dirbti. Pagarbiai, Metas. Microsoft įkūrėjas Bilas Geitsas apgailestavo dėl prisijungimo komandos Ctrl-Alt-Delete įgyvendinimo. 2013 metais Harvard surinktame interviu Bilas Geitsas paaiškino, jog galėjo būti vienas mygtukas, leidžiantis vartotojams susiregistruoti į savo kompiuterius, o nenaudojant keistą trijų mygtukų derinį, tačiau už IBM klaviatūros dizainą atsakingas inžinierius nenorėjo taip daryti. David Bradley, inžinierius, dirbęs originaliame IB, išrado derinį, kuris buvo sukurtas iš naujo paleisti kompiuterį. Per interviu David pasakė, jog jis sukūrė tai, bet Bilas jį išpopuliarino.
Kai Alana pradėjo svetainę vienišiems žmonėms, kurie stengiasi surasti meilę, ji neturėjo idėjos, kad ji bus susieta su naikinimo ir pykčio bendruomenė. Ji gyveno Toronte, Kanadoje ir pradėjo interneto svetainę tiems, kurie, kaip ir ji, turėjo problemų ieškant naujų santykių. Alana, kuri nenori naudoti savo pilno vardo bei pavardės, apibūdino svetainę kaip draugišką vietą. Paprasta svetainė, kurioje ji skelbė straipsnius ir diskusijas. Tai tapo forumu, kuriame vyrai ir moteris galėjo kalbėti apie buvimą vienišiems, kur galėjo garsiai stebėtis ir klausti, kodėl dar nesusirado meilės. Turbūt buvo šiek tiek pykčio, kai kurie vyrai buvo abejingi dėl to, kad moteris yra unikalios bei individualūs žmonės, bet apskritai tai buvo palanki ir draugiška vieta bendraminčiams, kalbėjo Lana. 2000 metais Alana pasitraukė iš bendruomenės, maniusi, jog ji gali puikiai egzistuoti ir be jos pagalbos. Taip pat tuo metu jai neblogai sekėsi santykiuose, todėl tam laiko taip pat neturėjo. Deja, be priežiūros palikti svetainėje buvo žmonės, daugiausiai vyrai ėmėsi kurti grupę Incel. Incel reiškia žmogų, kuris buvo vienišas, niekada neturėjęs lytinių santykių ar ilgalaikių santykių. Dabar svetainė nėra plačiai naudojama vyrų grupių, kurie kelia pasipiktinimus ir kaltina moteris dėl jų nesugebėjimo susirasti antrosios pusės. Taip pat dažnai apkalba feministinį judėjimą ir visiškai iškreipia moters egzistavimą, mėgindami žeminti visas pasaulio moteriškos lyties atstovės. Daugiau apie šią ar bet kurią kitą istoriją, išradimą ar žmogų, informacija, kur galite apie tai pasiskaityti daugiau, bus palikta aprašyme. Tad šiandieną tiek. Jeigu video buvo įdomus, nepamirškite jo pasidalinti ir su kitais. Ačiū už jūsų dėmesį ir kaip visada pasimatysime per kitą video. Bye!